traukis, motherfuckeri, matai, kad taksioras važiuoja. Penkta, puikiai, perfect, perfection, you know? Tai apšil, kaip sakant, kaus dėdėlį. Asilas, blėk, what the fuck? Waiting for sex. This UN monkey? What the fuck, man? Mr. Asil, thank you for €1, you know, but I don't fuck donkeys, you know? I'm not a donkey fucker, but thank you for €1. Sumaišė gal streameris liūkas, nežinau. Gaila, kad neturuškės neturim, bet žiūrėkit mūsų kurmį Honžiukas. Lavoniukas superstas, ties vairuotojas. Ahuibyšnės. Bet važiavom 110, tai mūsų Honda turi paraką. Toyota, rūky kurmį, Toyota apšikta idiota, madapo... Kodėl aš antras? O tu kurmį, toje atėl, ar minės? Va taip va. Būk savo vietą, kaip sakai, per daug savo leidį jau. Nu, blėt, kur blėt tas anglų? Pirova. Nori, blėt, gėlių, madam. Ei! Imgi gėlių, blėt. Nu, blėt, visi kokį tai butuką. Suka tu, blėt. Gėlių padaunau su pizdina. Aš su snaiperiu. Aš... Dar valus, čia blėto gavokį žaidžiu. You fucking nigga, stop shooting, bro! Gali mum papasakyti paską prieš miegą? Vat dabar? Tokia paska? Kaip tu paska? Tokia paska? Pasakų dar bus? Ar nelabai? A, vat nechujovas dangas. Ir žemė visai kartais nieko. Iš katros tu pusės pažiūrėsi į visą tai, žinai. Nu, tikrai, blėt, nu, nechuj... Kurva pizdėlina, nachui. Nu, bet nėra. Kur aš buvau, galėjau duoti birką, nukirs, kad bus žimskėras. Čiumpam tada. Pauštuvas yra? Blėt, nėra žimskėra. Gerai, čiumpa. Ačiū. Teik. Oi, ktu nachui! Civic driver, blėt, čia vėl gali būti pavojinga. Čia vėl gali būti ausų žūdimas. Pasižiūrėk spidometrius, tuoj pasibaigštas. Gali. Ir varysim viską, pažiūrėsim. Pats gi svarbiausia, čia te sėdi tokį šūdą irgi klaus. Ką pasakėjai? Ką girdėjai? Gali yra mėgštis. Šūdą parašą. Ką? Einu aš parūkyt vyrai. Kokį nachui vaizdą, blėt, kai gali skraidą. Kaip sakot, gal maktalt vieną, ne? Į kuprą. Pala, kaip ištraukt antieną? Ne tą paspaudžiau, aš antienas norėjau. Ne antienas, o žiūronų su pistu. Jebat, vat eta stealth. Tu darai durniau. Ar tu esi debilas? Ar tu, blenka, esi normalus? Važiuok, na. Žasukas nesveikia. Geras. Tu, tu debilas, aš plaukt gal nemoku. Jebat, va čia tai kurimi kolega. O užčiupa dabar, ne? Jebat, ir mane užčiupa. Aš jo žmogus buvo. Jau to, aš stelferis. Viskas gerai, teta, be panikos, gerai? Ir tokią stelferio gyvenime nematėjai. Važiuojam. Čiopinam. Prašau va. Pizink dėdė iš čia, kuo greičiau, tuo geriau. Va, čia jūs. Tuoj karba plaukia. Tuoj karba plaukia, va čia pilotu. Blėt, būk žmogus nupil... Ne! Oik tu nachui! Oik tu nachui! Aš nol nachui, pizda! Kiek čia dar misijų lyka? Dabar omerta. Oi! Aš neįsivaizduoju, kaip aš likau gyvas, bet mašinai tai jau pizdės. Prakeikti svoločiai.
Ой, ебать! Сука, паскутиня рата, чухеньки сгричил, девай! Девай, не, блядь! Вот это ДТП! Пизда, аплинкс, аплинки! Не, дар не аплинки, дар герой! Верскис, пожвок, кири меня! Spaus, come on, man, come on, you can do this. Gerai, pirmas, very good. Boom! Oh! Oh, pizda, все, GG. G fucking G. Hello, darkness, my friend. I've come to talk with you again. Pizda. 4-5. Ой, кто баня, и... Айнам пиртелан, еби твою мать, бернёкай. Рожкит вантас. Давай, кур присесть галима. Кас? Ка речки, драунд? Ай, скандин, ка аж подарил, дебилас? Ну окей, ишмокам новое жоди, рестартуя миссия пер новое. Тургус ира англишкий тургл. Тургл, блядь. А ты герой алку, ка речки тургл тогда англишкий, ты мне посаки? Эрель, эксперте англу... Англу ты, блядь, женове. Тургл, ну тейп, ну кайп ты не порашик, блядь, и гугла, блядь, тургл. Ка, ишмес, тургу, блядь. А я нам посверука и свечос. Скисим бар, а те волкерис, так сасо рейнджерис. Вот тейп, а подарам гражей, ва. Динг-динг. Динделин, мадафакери. Стой, шкар перед уру. Рамю вейду, вот. Рамю вейду, стой перед уру. И ебало, доди, вискас.